savo programą koncentruojame keletą krypčių. Pirmiausia, tai mokinio krepšelio arba finansavimo pertvarka, toliau mokyklų tinklo pertvarka ir mokytojų prestižo atkūrimas. Tai jeigu kalbėti apie mokinio krepšelį, tai mes matome, kad savivaldybės turi turėti žymiai daugiau laisvių teisių disponuoti mokinio krepšelį lėšomis, nukreipiant atsilaisvinęs lėšos kitom švietimo reikmėm. Savaime suprantama, nežlugdant ugdymo proceso ir jokių būdų neskatinant krepšelių medžioklės, kaip dabar yra iki šiol, kada krepšeliai gaudomi ir vaikai yra gaudomi, mokyklos yra tarpusavį su priešmenimus. Taigi tinklas turėtų būti iš esmės toks, kuris apjungtų mokyklas į vientisą sistemą, tai yra vaikas įstojęs į pradinę mokyklą, žinotų, kurioje mokykloje jisai baigs ir įgis vidurinį išsilavinimą. Dėl to mes keliame vieną labai aiškų tikslą, kad mes kalbame apie visuotinį vidurinį mokslą, tai yra kad mūsų tikslas yra ne kažkur baigti ties pagrindinių ugdymų, visą procesą ugdymo, o eiti į visuotinį vidurinį mokymą, kuriame dalyvauja be vidurinių mokyklų, taip pat ir profesinės mokyklos. Taigi čia, kaip matote, ir finansavimas, ir tinklas yra labai glaudžiai susijus. Na, o mokytojų prestižos tai ne vien tik atlyginimai be abejonės, bet mokytojų prestižo klausimai siejami ir su jo teisiniu statusu. Mokytojai yra pavargę nuo visokių auditų, nuo visokiausių atestacijų ir panašiai. Šiai visiškai prastai veikia mokytojų kvalifikacijos kėlimo sistema, nepaisant to, kad valstybė yra numačiusi skirti tam lėšų. Ir kaip teisingai pažymėjo konferencijos dalyviai, kartais ta mokytojų kvalifikacijos kėlimo sistema yra sukurta tam, kad gyvuotų įkurtos įstaigos. Na, jeigu taip grubiai tariant, praplauti pinigus.